diferente. Versão! Brangūs kariai, broliai šauliai, gerbiamas ministrė pirmininkė, kolega ministrė, kariuomenės vadė, ekscelencija arkivyskupė, generolė, karininkai, garbūs bendražygiai, svečiai. 2012-16 metai buvo pilni saugumo ir gynybos iššūkių. Apie mūsų valstybės sienas kaupėsi karinė technika, netolimuose kraštuose griaudėjo agresija, žuvo mūsų broliai ir sesės. Bet 2012-16 metai buvo pilni jūsų pirmiausia, karių pasiryžimo ir nusiteikimo metai. Jūs savo pilietiškumo, patriotiškumo, profesionalumo pavyzdžių rodėte visiems, kad Lietuva, jos sūnus ir dukros yra pasiruošę apginti savo valstybę. Vyriausybės, Seimo, prezidentės dėmesio dėka 12-16 metai buvo mūsų kariuomenės pasikeitimo tobulėjimo metai. Atsirado finansavimas, modernizavosi mūsų ginkluotė, daliniai pildėsi jūsų ateimu. Geras pavyzdys Lietuvos jaunimo, vaikinų ir merginų jungtis į Lietuvos kariuomenę ir atlikti pareigą tėvynį. Ne tik čia, poligonuose, mokymo bazėse, bet ir misijose, operacijose jūs atstovavot Lietuvą. Ir galime pasidžiaugti ir didžiuotis, kad kur be buvo Lietuvos karys ar kari, mes visada girdėjome gerus atsiliepimus. Todėl šiandien, palikdamas šį postą, perduodamas ministrui Raimundui Karobliui, noriu padėkoti jums visiems už tą ryštą, nusiteikimą, profesionalumą. Noriu padėkoti jūsų šeimom, kurios išlydėjo ir tikėjo jumis. Atskirai noriu padėkoti broliam šauliam, kurie per šį laikotarpį kaip tik parodė tą pavyzdį ir naują bangą, kad ir mes, civiliai, reikalo esant, būsime pasiruošę ginti valstybę, jeigu reikės ir ginklų. Taip pat noriu padėkoti krašto apsaugos ministerijos žmonėm, kurie savo nenujustamų darbų parodė, kad esame pasiruošę ir galintys stiprinti gynybą. Padėkoti Seimo, ypatingai Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto žmonėm ir palinkėti, kad šitas mūsų ryštas ir nusiteikimas ir tarnystė tėvynai būtų tvirčiausias ginklas, bet kokį agresorių stabdant dar už Lietuvos valstybės sienų. Noriu palinkėti kolegai ministrui tęsti pradėtus darbus, stiprinant Lietuvos gynybą, Lietuvos valstybę. Pasižadu būti visada šalia, kada tik reikės ir kada tik pakviesti. Ačiū už sėkmės. Sudie, kariai. Sudie, am.
Sveiki, kariai. Sveikstam! Gerbiamas ministrė pirmininkė, gerbiamas krašto apsaugos ministrė Olekai, gerbiami krašto apsaugos ministrė, gerbiami Seimo nariai, gerbiami generolai, karininkai, bet pirmiausia, kariai. Didelė garbė būti čia ir perimti vadovavimą krašto apsaugos ministerijai ir ypač tokioj, esant tokiom simboliniam procedūrom, esant išrikiuotom ir Lietuvos, ir visų kariuomenės rūšių vėliavoms. Didelė garbė prisijungti prie jūsų komandos, kurios uždavinys stiprinti ir užtikrinti Lietuvos saugumą ir gynybą. Prieš tris dienas prisiekiau Seime, davėjau priesaiką, kuris apareigojau užtikrinti, be kitų dalykų, užtikrinti Lietuvos žemių vieningumą, vientisumą, sąžiningai tarnauti tėviniai, ginti Lietuvos ir jos žmonių interesus. Ta priesaika noriu pakartoti ir čia, prie jūsų visų. Tikrai didžiulė garbė, turbūt svarbiausia, didžiausia piliečio garbė yra prisidėti prie valstybės gynimo. Ir jungiasi jūsų komanda. Krašto apsaugai didelį dėmesį skyrė mūsų valstybės vadovai, vyriausybė, Seimas ir turbūt visi žmonės. Visi supranta, kad reikia ginti tėvynę. Negaliu nesižavėti kariais, karių patriotizmu, jūsų gebėjimais ginti tėvynę, kaip ir ministras Olekas sakė, tiek čia, ruošiantis gynybai, tiek misijose, atstovaujant Lietuvai. Visi mes, visi jūs atstovaujate Lietuvai. Ir džiugina jūsų visų pasirežimas ginti tėvynę, jeigu reikės ir sausumoje, ir jūroje, ir vandenise, kibernetinėje erdvėje ir kitose erdvėse. Tikrai ačiū jums visiems. Mes turim būti vieningi ir rūpintis visais kitais. Mes, vadovai, turim rūpintis kiekvienu kariu. Ar jis būtų karys profesionalas, ar jis būtų šauktinis, ar savanoris, rūpintis ir šiauliais. Ir čia mūsų rūpinimasis vieni kitais yra turbūt mūsų vienas iš tvirtybės pagrindų. Geopolitinė situacija, kaip visi žinote, nėra gera. Vienas kaimynas žvangina ginklais ir kariauja. Situacija yra tikrai neapibrėžta ir mes turim rūpinti savo, dar labiau, savo tėvynį, jos gynybų užtikrinimu. Kita vertus, turbūt pirmą kartą istorijoje mes turim tiek sąjungininkų. Tiek turim garantijų ir tiek įsipareigojimų. Bet aišku, turim daryti savo didžiulį indėlį, kad būtumėm mes patys pasiruošę gintis ir tokiu atveju padėtų esant blogiausiam ir kiti. Mes turim būti vieningi, taip kaip buvo vieningi mūsų proseneliai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais. Mes turim būti vieningi ir po kaip dabar buvo vieningi mūsų proseneliai, beveik prieš 100 metų kaudamėsi už Lietuvos nepriklausomybę, vieningi, kai mūsų seneliai kovėsi po pokario rezidencijos partizaninio karo metu, vieningi, kai mes kovojame už nepriklausomybę 90-ais metais, 91-ais metais ir atgaudami nepriklausomybę ir siekdami ją užtvirtinti. Ir tikiuosi įsilieti į jūsų šeimą, į jūsų komandą ir bendroje komandoje mes tikrai nuveiksim labai daug. Mes buvome, mes esame, mes būsime. Mūsų vienybėje tvirtybė, mūsų tikėjime pergalė. Ačiū labai jums visiems.